Jeigu galit prieiti, aš ne piktybinis visiškai, aš tiesiog va, telefoną pastatysiu, kad girdėčiau, ką šnekat. Turbūt virš 20 metų pažįstu, jisai buvo, kai sveikas buvo dar, kol nebuvo persirgęs meningitu. Jisai gyveno su žmona, turi turbūt sūnų, man atrodo, ir prekiaudavo, nežinau, kokiam prekiam, žodžiu. Buvo normalus vyriškis, o paskui susirgo meningitu, čia gal kokį 10 metų atgal, gal daugiau, ne. Ir man nebuvo suteiktas normalus gydymas ir dabar jisai va taip vargdienis toks. Padedat Genadijui, ar gal jums padeda Genadijus? Jisai toks yra čia kaip pasiuntinukas, kam į parduotuvę reik, va senyva ten tokia močiutė gyvena, tai jisai jai nueina varništ valgyt. Ir šiaip kas aprašo, jis toks va. O, bet šiaip dirbti tingi, jeigu rimčiau, ką nors tai nepriprašysi, jau geriau tada jisai kaip nors taip suksis. Gaila, gaila, jaunas vyriškis dar ir va šitaip nusigyvena, kad visai. Dar kol mama buvo gyva, jisai dar kažkaip kitai buvo. Pirmiausia, mama mirė, po to mirė patėjus ir jis palika čia vienas. Turi daug seserų brolių, jie ir iš 9 vaikų, nežinau. Bet kas užsienė, tai kažkas kiek moka, man atrodo, vienas brolis moka už butą tą, kad neišmestų jo, kad nebūtų skolų. Kokios ten skolos gali būti? Elektros neturi, vandens turbūt neturi. Nu, vis tiek reikia už va, šiukšlės reikia kas ketvirtį. Nežinau, bet vien žodžiu, jis taip pavargdienis toks. O pas jį nebuvo tužėjęs, ten baisu. Buvo. Ja, gaila, sakau, gaila žmogus, va taip dar galėtų atrodo ir. Dabar jis va toks tai padėjo, neturėjo jis nei paso buvo pametęs, tai padėjo ten kaimynės, jam sutvarkė dokumentus. Man atrodo dabar kažkokia invalidumą kažkokį gauna. Bet kad labai mėgėjęs yra tą stikliuką, tai kad čia jam tie pinigai. O maistą tai va, kas, aš jau kitą kartą, ką jau sakau, genka jam kneškis valgyti. Kitą kartą jis atbėg paprašo, koldūnų gali išvirti. Sakau, tik atsinešk švarų puodą. Aš murzina nekaisiu. Tai jis atnes iš blizginės, kaip jau sakiau. Gaila.